Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Penktadienio gegužės 21 dienos Jurbarko žiniose matysite. Dėl COVID-19 liga susirgusio klasės draugo, nenorėjusio nei skiepytis, nei testuotis, miesto abiturijentai gimnazijai sugrįš jau tik švęsti paskutinio skambučio. Balandžio mėnesį taryba patvirtino pusšimtį pačių įvairiausių klausimų. Pateikėme aktualiausius priimtus sprendimus. Klausučių kultūros centre audėjos Elzbietos Katvinskienės darbų paroda. Yra toks senas lietuviškas posakis apie tai, jog žmogus planuoja, o dievulis juokiasi. Perfrazuojant jį ir pritaikant jį šių dienų aktualijoms, bei kalbant apie vos prieš keletą savaičių į kontaktinį mokymąsi sugrįžusius Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos abiturientus, būtų galima pasakyti, jog gimnazistai planuoja, o korona juokiasi. Nuo šios savaitės pirmadienio abiturientai ir vėl mokosi nuotoliniu būdu. Ir į mokyklą sugrįš jau tik atšvęsti paskutinio skambučio šventės. Kokios aplinkybės lėmė tokius pasikeitimus, kalbamės su Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos direktore Vida Greičiūte. Taip, tikrai šie mokslo metai labai išskirtiniai. Išskirtinė mokslo metų pradžia ir netikėta mokslo metų pabaiga. Šeštadienį ryte sužinojau, kad mūsų vienas abiturientas susirgo COVID-u ir prašė greitu laiku pateikti sąrašus abiturientų, mokytojų, kurie turėjo kontaktą. Taigi savaitgalis buvo toks netikėtas ir abiturientas paskutinį kartą mokykloje pamokose lankėsi gegužės 10 dieną. Tai sudarėme sąrašus ir paaiškėjau, kad tokių abiturientų, kurie turėjo kontaktą, iš visų yra 40 ir mokytojų 3. Tai teko bendrauti su specialistais, klausiau nuomonės, kaip reikėtų šitoje sudėtingoje situacijoje pasielgti. Ir patarė, kadangi tai sudaro trečdalį visų abiturientų, pereiti atgal į nuotolinį mokymą. Taip pat tariausi su Jurbarko rajono savivaldybės meru, kai informavau apie tai, na, mes irgi su meru priėjome prie tokios nuomonės, kad siekiant apsaugoti save ir kitus, tiek abiturientus, tiek mokytojus pasirinkti nuotolinį mokymą. Iki kada tas nuotolinis mokymas ir ar abiturientai iki brandos egzaminų dar sugrįš į kontaktinį mokymą? Tikrai taip, į kontaktinį mokymą tai jau jie nesugrįš. Džiaugiuosi tik tuo, kad paskutinį kartą, kaip minėjau, tas abiturientas pamokose buvo gegužės 10 dieną, izoliacija 14 dienų. Vadinasi, izoliacija baigėsi gegužės 23 dieną ir abiturientai galės saugiai švęsti paskutinius skambučius šventę gyvai. O jeigu būtų izoliacija buvusi ir per paskutinius skambučius šventę, netgi jie būtų neturėję šito šventės. Tai jie grįš į šventė gegužės 25 dieną ir po to jau grįš į gyvas konsultacijas. Be vėjonės duomenų apsauga, na, to abituriento asmenybė saugo, bet ar galima būtų paklausti, ar jisai buvo pasiskiepinęs, ar galbūt testavosi, na, kokiu būdu jisai pats saugojosi nuo to COVID-o, kad neužkrėstų savęs ir kitų? Man labai gaila, kad dalis abiturientų ir tame tarpe šis abiturientas buvo nepasiskiepinęs ir nesitestuodavo. Tai kiekvienas žmogus gali turėti savo nuomonę, savo požiūrį. Aš gerbiu tai, bet
Manau, kad reikia pasitikėti mediciną ir atlikti tai, kas reikia. Ir mano dabar giliu įsitikinimu, kad atvykstant į brandos egzaminus reikėtų visiems testuotis. Aišku, išskyrus tuos, kurie yra pasiskiepiję jau du kartus ir yra įgavę imunitetą. Balandžio mėnesį vykusiame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdėje vietos politikai svarstė visą eilę klausimų susijusių su savivaldybės uždarųjų akcinių bendrovių, savivaldybės įmonės Jurbarko planas, turizmo ir verslo informacijos centro, rajono kultūros įstaigų, visų rajono viešųjų sveikatos priežiūros įstaigų, priešgaisrinės tarnybos, Antano Sodeikos meno mokyklos, 2020 metų veiklų ataskaitoms. Buvo priimti trys sprendimai dėl žemės sklypų paskirties ir naudojimo būdo keitimo, svarstyti savivaldybės biudžeto pakeitimai, įvairūs turto, įkainių nustatymo bei pritarimo keliems projektams klausimai. Taryba patvirtino naują asmens socialinių paslaugų poreikio nustatymo ir skyrimo Jurbarko rajono savivaldybėje tvarkos aprašą. Ji suvienodino su socialinės apsaugos ir darbo ministro įsakymu patvirtintų tvarkos aprašu. Dokumentas reglamentuoja socialinių paslaugų poreikį nustatančius subjektus, asmens socialinių paslaugų poreikio nustatymo tvarką, kreipimosi į dėl socialinių paslaugų procedūrą, socialinių paslaugų skyrimo, jų teikimo sustabdymo ir nutraukimo bei asmens siuntimo į socialinės globos namus, grupinio gyvenimo namus, bendruomeninius, vaikų globos namus tvarką, asmens teisės ir pareigas, informacijos teikimą ir saugojimą, skundų nagrinėjimo tvarką. Asmens pageidaujančių gauti socialinės paslaugas, socialinių paslaugų poreikį nustato savivaldybės administracijos, seniūnijų ir paslaugų įstaigų socialiniai darbuotojai, o socialinė rizika patiriančių socialinių šeimų paslaugų poreikį nustato šias paslaugas teikiančios įstaigos paskirti paslaugų įstaigos atvejo vadybininkai arba socialiniai darbuotojai darbai su šeimomis. Taip pat tarybos sprendimu Jurbarko rajono savivaldybės biudžeto pajamų ir išlaidų planas buvo papildytas papildomais valstybės biudžeto ir ES tikslinės asignavimais, padidintas ilgalaikio materialinio turto realizavimo pajamų planas. Savivaldybės biudžeto pajamos bei išlaidos buvo padidintos 1,306,965 eurais, iš kurių tiksliniai kelių priežiūros ir plėtros programai buvo skirti 1,166 eurai, švietimo mokslo ir sporto ministerijos lėšos papildomiems mokytojų padėjėjų etatams finansuoti buvo numatyta skirti 32,071 euras. 2,485 eurai švietimo mokslo ir sporto ministerijos lėšų skirta papildomoms abiturientų konsultacijoms finansuoti. Iš minėtos 1,306,000 eurų sumos 80,000 skirta yra kaip tikslinė ES kompensuojamos paramos lėšų skirtų projektams finansuoti dalis. Sveikatos apsaugos ministerijos išlaidoms patirtoms skiepijant nuo COVID-19 kompensuoti bus skirti 5,732 eurai. 20,000 tikslinės ilgalaikio materialinio turto pardavimo pajamos, kurios bus naudojamos nekilnojamam turtui, tai yra nenaudojamiems Lietuvos pašto patalpoms esančiams seniūnijų pastatuose įsigyti. Posėdžio metu taryba pritarė projektams teikiamiems Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministerijos sporto rėmimo fondui. Įgyvendinant projektą Jurbarko stadiono rekonstrukcija yra numatyta parengti Jurbarko miesto Romualdo Marcinkaus stadiono techninius dokumentus ir atlikti rekonstrukcijos darbus, įrengiant neįgaliesiems pritaikytas dvi krepšinio aikšteles, trinkelėmis iškloti automobilių stovėjimo aikštelę. Bendra šio projekto vertė 215,251 euras, iš kurių sporto rėmimo fondo lėšos sudarys 180,811 eurų, o savivaldybės biudžeto lėšų iki 35,000 eurų.
Taip pat gavus finansavimą projektui fizinis aktyvumas tiesus kelias į sveikatą, Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centras ketina organizuoti 5 dienų stovyklą 40 rajono nuo 5 iki 17 metų amžiaus vaikams. Projektas būtų įgyvendinamas šių metų rugpjūčio 23-27 dienomis. Bendra projekto vertė daugiau nei 13 tūkstančių eurų, iš kurių 11 tūkstančių sudarytų sporto rėmimo fondo lėšos, o kiek daugiau nei 1300 eurų iš savivaldybės biudžeto. Taip pat šiame posėdėje tarybos sprendimu buvo pakeistas 2016 metais, lapkričio 24 dieną vykusiame posėdėje priimtas sprendimas dėl mokesčio už ugdymą Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centre nustatymo, bei nustatyta, kad nuo mokesčio už ugdymą centre bus atleidžiami ugdytiniai, kai ugdymo procesas yra stabdomas dėl nepaprastosios padėties, ekstremalios situacijos, epidemijos ar paskelbto karantino. Taip pat balandžio mėnesį vykusiame posėdėje taryba pagal panaudos sutartį perdavė Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centrui laivų sustojimo, vandens pramogų veiklos vykdymui, aikštelės administravimui, savivaldybei nuosavybės teisę priklausantį turtą, Mituvos stacionarią prieplauką bei prie jos esančią aikštelę. Nustatytas panaudos sutarties terminas iki šių metų rugsėjo 30 dienos. Turizmo ir verslo informacijos centrui buvo leista teikti mokamas Mituvos stacionarios prieplaukos nuomos paslaugas bei buvo nustatyti įkainiai siekiantys nuo 15 iki 50 eurų už mėnesį, atsižvelgiant į atitinkamas paslaugas. Aktualus sprendimas buvo priimtas ir savivaldybės socialiniame būste gyvenantiems asmenims. Savivaldybės taryba nustatė naujus socialinio būsto nuomos mokesčių dydžius Jurbarko rajono savivaldybės būsto fondų sąraše esantiems būstams. Mokesčiai apskaičiuoti įvertinant pakeistus vietovės pataisos koeficientus pagal turto paskirtį ir vietovę bei pastatų vidutinės statybos vertes. Kad būtų įgyvendintos vietos savivaldos įstatymo pakeitimo nuostatos bei užtikrinta vietos gyventojų teisė pareikšti savo nuomonę viešųjų savivaldybės reikalų tvarkymo klausimais, taryba patvirtino naują Jurbarko rajono savivaldybės vietos gyventojų apklausos tvarkos aprašą. Ankstesnį priimta 2017 metais pripažindama negaliojančiu. Dokumentas reglamentuoja vietos gyventojų apklausos bendruosius principus, apklausai teikiamus klausimus, apklausos būdus, apklausos paskelbimo, iniciatyvos teisę ir jos įgyvendinimą, sprendimo paskelbti apklausą priėmimo, organizavimą, apklausai teiktų klausimų svarstymą ir jų rezultatų paskelbimą. Apklausoms gali būti teikiami klausimai, kuriuos savivaldybė sprendžia atlikdama savarankiškasias funkcijas. Taip pat taryba leido savivaldybės administracijai veiklos nuomos būdų įsigyti du tarnybinius lengvuosius automobilius, kurių bendra vertė yra nedidesnė nei 52 tūkstančiai eurų skaičiuojant be pridėtinės vertės mokesčio iš savivaldybės biudžeto lėšų. Preliminariai numatoma, jog šie automobiliai bus skirti Veliuonos ir Jurbarkų seniūnijoms. Taip pat šiame posėdėje buvo svarstyta ir eilė kitų klausimų. Kitas posėdis vyks kitos savaitės ketvirtadienį, gegužės 27 dieną. Nors tautodailės metus minėjome pernai, skirtinguose rajono kampeliuose iš senų močiučių ir prosenelių skrynių žmonės dar į dienos šviesą tebe traukia jau galbūt seniai nebenaudojamas, bet labai gražias ir brangias, namuose austas antklodės, staltiesės bei kitą turtą ir mielai su tuo turtu dalinasi su muziejais, bibliotekomis bei kultūros centrais, rengiančiais parodas su juose eksponuojamais tokiais darbais. Neišimtis ir vienas, ko gero labiausiai nuo miesto nutolusių, kultūros centrų esančių Klausučiuose. Čia pasitinkant sekmines, kviečiam aplankyti audėjos Elzbietos Kacvinskinės austų darbų parodą. Iš tiesų įvyko toks mažas stebuklas ir labai džiaugiuosi, kad Jurbarke turiu bičiulę, kuri turėjo uošvenį audėją. Ir uošveniai
iškeliavus pas dievulį, liko labai daug visokiausių audeklų, staltiesių, taip pat rankšluosčių jos austų. Jinai man tiesiog paskambino ir sako, gal tau jų reikėtų, nes sako, kitaip aš juos nežinau kur dėti, nes iš tikrųjų ir užima vietą ir turim dar tiek daug, kad ir patiems užteks ir su kitais galiu pasidalinti. Sakau, tik tai duok šiandien greičiau, nes iš tiesų tai yra darbai tokie, kurių niekur nerasi, tai yra vienetiniai ir žmogus iš tikrųjų turbūt visą dūšę, visą savo svajones galbūt netgi saudė į šitos audeklus. Ir klausyčių kultūros centre pagalvojau, kad labai būtų šaunu sėkminių progą surengti tokią gražią, ypatingą vienos moteriškės, kai aš sakau, parodą, tai yra paroda lobi iš lagamino. Kadangi visi šitie audiniai buvo sudėti į lagaminus, kada aš juos gavau. Iš to kilo toks pavadinimas. Visi šitie darbai yra Elžbietos Kacvinskienės, jos mergautinė pavardė yra Lingaitytė. Pati yra kilusi iš Jurbarko rajono Kalniškių kaimo. Gimusi 1921 metais, gruodžio 4 dieną. Ji turėjo 3 brolius ir 2 seseris. Na, o apie 50 metus, kaip sakė jos marti, pradėjo gyventi Jurbarke. Sukūrė šeimą, užaugino sūnų Gintautą ir buvo labai ne tik gera audėja, bet ir labai gera šeimininkė. Eidavo šeimininkauti ir į vestuves, ir krikštynom ruošdavo maistą. Ir žinoma, kada jau žmogus iškeliaudavo Napilin, taipogi buvo kviečiama ruošti želaunųjų pietų. Nuo pat vaikystės, kiek jį leido sveikata, jį labai daug gaudė. Kaip Marti pasakojo, kad staklė stovėjo ilgą laiką dar ir pas juos namuose. Bet paskui tikriausiai kažkur iškeliavo, net jinai pati neatsimena gerai. Visi rankdarbiai, kuriuos čia matot, tai yra išsaugoti lagaminuose. Tiesiog manau, kad žmogus galvojo, kad tikrai bus kažkam jie panaudoti dar, kai jau jos ir nebebus. Darbai yra ne visi, kaip sakė man Marti, daug labai iškeliavo į Kanadą, į Ameriką, į Vokietiją, kaip suvenyrai tikriausiai, galbūt netgi kaip dovanos. Ilgus metus pati Elžbieta dirbo parduotuvėje pagalbinę darbininkę, taip pat dirbo linų fabrike, padėjo savo sūnui auginti vaikus, anūkus. Iš tiesų, kai Marti pasakojo, kad išeidavo į darbą, tai tie vaikiukai pasilikdavo su močiute ir labai džiaugdavosi, kai mama pareidavo ir sakydavo, nu va, dabar tai aš jau jūs pasiimsiu. Sako, močiutė mūsų daug ko neleisdavo, o tu mama tai mum leidi. Suprantu, nu atyti senam žmogui per dieną irgi pabūti su tais senukais, nu ne pyragai, o jeigu dar vaikai labai zgrabni, visur bėgioja, tai žinot. Tai iki pat gyvenimo pabaigos buvo labai rūpestinga, sakė, be galo bendraujanti, įdomus buvo žmogus, daug visokiausių pasakojimų žinojo, viską. Na, aš manau, žmogus gimęs tokiais metais, tai prieš karą, tai iš tikrųjų turbūt visko žinojo. Mirė jį 2016 metais, sausio 12 dieną. Ir visa tai, kas šiandieną čia yra šioje parodoje, yra būtent jos darbas, jos rankų darbas. Ir labai džiaugiamės, kad būtent visa ši paroda, visi šitie darbeliai nugulė į Klausučių kultūros centrą. Ir manau, kad iš čia, jeigu kas pamatys, ir greičiausiai tikrai pamatys, ir užsimanys, kad pas juos atkeliautų ši graži paroda, aš tikrai ją paskolinsiu, bet netiduosiu. Šią savaitę išleistame mūsų laike skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Pirmajame puslapyje straipsnis pavadintas Muziejų diena atvėrė cerkvės bokštą pasakoje. Atsinaujinęs Jurbarko krašto muziejaus kolektyvas jurbarkiečiams tarptautinės muziejų dienos proga padovanojo originalią pramogą. Ta diena visuomenė atvėrė cerkvės bokštą. Užkopti į apžvalgos aikštelę pasiūlė nauja muziejaus darbuotoja Živilė Talpežnikaitė. Šios sumanymą su entuziazmu ėmėsi įgyvendinti visas muziejaus kolektyvas.
reikėjo pagal esamas galimybės paruošti nenaudojimą patalpą. Buvo nuveiktas didžiulis darbas. Patikina muziejaus senbuvė Aida Dreirinė. Tam, kad atsivertų apžvalgos aikštelė, daugiausiai nusipelnė ūkvedys Rimantas Semenauskas, kuris patalpą tvarkė, kabino parodas, darbus puošė obelų šakomis. Plačiau apie muziejų dienos renginius bei atvertą cerkvės bokštą pirmajame bei trečiajame laikraščio puslapiuose. Penktajame laikraščio puslapyje spausdinamas straipsnis pavadintas Dialogas apie miesto tvarkymo darbus, jų užtektinai ar per mažai. Laikraščio puslapiai gali tapti pačia tinkamiausia erdvė išsikalbėti skirtingų pozicijų, kitaip į pasaulį žiūrintiems žmonėms, kurie realiame gyvenime gali ir niekada nesusitikti. Mūsų laikas suteikia tribūną išsisakyti visiems ir tiems, kurie nėra visiškai patenkinti Jurbarko krašto permainomis ir tiems, kurie tas permainas inicijuoja, bei yra už jas atsakingi. Jūsų dėmesiui savotiškas dialogas dviejų jurbarkiečių, kurie vienodai myli savo kraštą, tik vienas norėtų, kad miestas sparčiau gražėtų ir tvarkytųsi, o kita pusė mano, kad kritika nepelnyta, nes Jurbarko mieste jau padaryta ir daroma išties daug. Taigi, kas tie pašnekovai, sužinosite iš šio rašinio. Šeštajame laikraščio puslapyje pateikiama informacija apie tai, jog dėl kelio remonto darbų ties žiedu įvažiuojant į Jurbarką bus įrengti eismą reguliuojantys šviesaforai, bei tai, jog žvejybos leidimų išdavimo sistema nuo šiol bus parankesnė žvejams mėgėjams. Septintajame puslapyje rašoma apie aplinkosaugininkus, kurie perspėja, kas gręsia už nelegalų atsikratymą asbesto šiferio atliekomis. Aštuntasis puslapis skiriamas smagioms žinioms apie tai, jog Veliuonos bažnyčios bokštas jau pasipuošė laikrodžiu, bei apie tai, jog vaikų gynimo dieną veliuonietė Dovilė Jungeda pristatys knygą Kalno durys. Septintajame laikraščio puslapyje rašinys apie tai, jog politikai rinksis iš dviejų mokyklų tinklo pertvarkos variantų. Devintasis puslapis skiriamas istorijai bei pašnekėsiams su Panemunės pilyje dirbančiu Antanu Šveiberiu. Na, o paskutiniuose puslapiuose dar rasite įdomų rašinių apie geltonąją verų karštinę. Sužinosite, kas vyksta gegužę Viešvilės valstybinėme rezervate bei apie galimybių pasą, kurį bus galima gauti specialiame interneto puslapyje. Štai toks penktadienio mūsų laikas, o rytoj skaitytojus pasieks šviesa. Ją apžvelgsime pirmadienio Jurbarko žiniuose. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte, visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Aš labai myliu žmonės. Aš atsinešiau gal ir tą pagarbą kaimo žmogui. Patikėkit, jie turėjo gyvenimišką išmintį, pagristą darbu, garbe. Sąžinė. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Visada išklausysime. Mūsų nemokamas numeris 8-800-820. Modelio darbas užsienyje. Vakarėliai su žymybėmis. Viskas įskaičiuota. Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybos žmonėmis auka.